sėdi bare. Visai toks, toks, truputėlį toks užspaustas kažkoks toks žmogelis. Tai jau taip liūdna, pasistatęs taurelę, jau nori gerti. Ir tik pro duris įvirsta toks ambalas, dučiulis to, tokia mordo, prieina prie to tik, opa, už stiklinės, bih, išgeria. Tas perdaverkt, raudot. Didelis tas, tu velnės, nu, čia bairis, tipo, taip, nu gerai, tai, nu neverk dabar jau, vyras gėsi, japšik man, tai, nu, aš tau nupirksiu tą, ta, kas ten buvo, viskis, kas ten, šūda, dabar dėl to čia, kaip merga pradėjai verkt. Tu nesupranti, aš jam mano pati šudiniausia diena, pramėgojau darbą. Nainu, šefas atleido mane iš darbo, išeinu į lauką, mašina pavokta. Su taksi važiavau, prie namų išlipau, o popieriai visi, dokumentai, piniginė liko mašiną ir taksi pabėgo. Ateinu į namus, žmona su meilužiu, žmona mane pro duris įspyrė, likau vienas, atėjau į barą, prisigėriau ir dabar va, įsipyliau paskutinę taurę nuodų, norėjau nusinuoti, o tu, blėt, išgėrėjai. We'll be right back.